Taigi, treneri, ar komanda padarė išvadas po savaitgalio rungtynių susibet, ar dar kažko pritrūko iki pilnos laimės? Aš manau, kad taip greitai neįsisprendžia tam tikrus bėdos. Buvo momentų, ką norėjom, ką akcentam šitos rungtynėse padarėm neblogai, bet yra aibė problemų, taip jau atkovoti kamuolį, 18 leidom Telšiam paimti kamuolių, tai tikrai yra per daug, jie žinom, kokia komanda, agresyvi, lipa visi ant lintos, aišku, tai kažkiek, tai jeigu tu gerai atsitveri, yra tavo privalumas, tu gali nubėgti greitas atakas, kai tik mes kontroliuodom lentą, mes tikrai lengvai susikūrėm metimus. O kai leidžiam kartuot po du kartus, labai sunku yra paskui tą polimą perėti, tokia duoda per galvas ir tas polimas toks statiškas, jis mums netinka, mes nesijaučiam patogiai žaisdami statiškai. Čia akivaizdu, mums labai trūksta to susiderinimo, kur ką mes norim išnaudoti, kokioj padėti gauti kamuolį mes. Kol kas plaukiom labai ten ir daug darbo, bet sakau, tikrai norim ir ieškom to pozityvo, iš kur pasiimti ir reikia kuo greičiau dar dadėti, nes laukia svarbus maršai, sezonas įsibėgėja ir negalim stovėti vietoj. Ar energija ir pastango šiandien jau buvo tokio lygio, daugmaž tokio lygio, kokio norim? Aš manau, kad bangavom ir vėl ne iš visų žmonių gaunam tą norimą atsakymą. Ne visi pasinaudoja progom žaisti, ne visi duoda tą 100% energiją. Tai vėlgi tai atsilieps šeštadienio rungtynėm tie, kas vadinkim, nori labiau pavaikščiot po aikštelę, ar tai pasilsėti, ar dar kokiom priežastim, tie šeštadienį nelabai galės mums padėti, nes bus nepasiruošę. Kaip greitai pavyksta gerinti žaidimą ir tenkina tas greitis sezono pradžioje? Ne, tikrai netenkina nei gerinimas, nei ta žaidimas, kokį demonstruojam. Tai jeigu atsakant taip dvigubą tokį klausimą, sakau, tai taip kaip žaidžiam netenkina, o kaip kokius žingsnius padarėm lyginant nuo pirmų rungtynių iki dabar, tai netgi dar labiau netenkina, nes manau, kad sezono pradžioj rungtynėse su Ryto, pačias pirmas rungtynės, mes sužaidėm geriausią savo rungtynės kol kas čempionate, kad ir pralaimėjom, bet kokybės prasme buvo geriausios rungtynės, tai va čia yra didžiausias galvosūkis ir kaip mes sunkiai priemam informaciją, kaip mes sunkiai tobulėjom, nes vėlgi tu sužaidi vienas rungtynės po savaitės ar tai po trijų dienų žaidi sekančias, varžovai mato tavo stipresias pusės ir jie nori jas atjungti. Tai tai tuo momentu lemia, kaip tu prisitaikai prie tų keitimų, prie skirtingos gynybos ar tos taktikos. Ir mes kol kas nesugebam prisitaikyti, ką mums varžovai meta. Tai va čia yra didžiausia problema. Laimonas Kisielis nerūknevo, ar kažkas rimčiau, ar tiesiog buvo leista palisėti? Ne, jam turėjo čiurno skausmą, galėjo žaisti, jeigu būtų išgėręs nuskausminamuosius, bet tikrai nenorėjom rizikuoti sveikata, nesakau, kad mes tikėjomės lengvos kovos ir čia davėm palisėti. Ne, jeigu jis būtų sveikas, jis būtų žaidęs, bet kadangi nesijautė žaidėjas gerai ir per didelę riziką tokioj sezono stadijoje jau, kaip sakau, leisti nuskausminamuosius ir varyti aikštę žmogų. Treneri, pralaimėtos rungtynės, pralaimėta ir serija, aišku, aukštesnės lygos komandai. Kaip vertinate rungtynės visą seriją ir ar manot, kad komanda padarė viską, ką galėjo, jūsų komanda? Nu, visą seriją vertinu gan gerai vertinu, vis tiek, kaip ir sakėte, už kad čia yra truputį aukštesnio lygio komanda, bet kaip ir pirmuose, taip ir šituose varžybose pasikartojo tas pats scenarius, kol mes žaidėm normaliai, ta prasme, protingai, ilgesnius derinius kūrėm viską, tai dar mes laikėmės varžybose viskas, kaip tik pradėjom žaisti po vieną, vėl kurti savo kažką, tai pasipylė klaidos automatiškai ir labai jie greitai nuo mūsų nubaudė. Ar tas lygių skirtumas yra akivaizdus? Nežinau, jūs matot, dalyvaujat Karaliaus Mindaugo taurėje ne pirmą sezoną iš NKL perspektyvos, ar NKL artėja prie LKL, ar tolsta jūsų nuomonė? Nu, nepasakyčiau, kad čia labai didelis skirtumas. Taip, yra, aišku,
stipresnis, kol kas stipresnis komandos, bet galima žaisti tiek su Pasvaliu, tiek su Dzūkija, tiek su Kėdainiais, nu, tikrai galima žaisti, bent kur aukščiau stovi lenteliai mūsų lygoj nacionaliniai, tikrai galim žaisti, bet nu, meistriškumas, aišku, parodo paskui ant galo, kad jo, truputį skiriasi, bet kad ryškaus skirtumo, tai tikrai nematau aš. Aišku, aš nežiūriu nei į Žalgirį, nei į Rytą, nei į Neptūną, nei į šitą, nei į Lietkabelį. Aš kalbu apie tas, kur žemiau. Taip, jeigu taip galim pasakyti. Jo. Treneri dabar lieka, aišku, nacionalinė krepšinio lyga. Kokie tikslai čempionate? Pakartoti mažių mažiausiai praėjusiu metu pasiekimą turbūt. Jo, mažių mažiausiai. Ne, nu tikslai kokie, sakau, pradžioje reikia patekti atkrintamasis, taip pat paskiau žiūrėti į finalinis ketvertas, o paskiau jau ten. Ten jau žinot, iš vienų rungtynių sprendžiasi daug kas taip, kad ten traumos labai daug suvaidina ir visa kita. Bet pradžioje reikia pradėti nuo to patekimo į atkrintamasis. Čia po to jau žingsnelis po žingsnelio toliau.